Šiandien mūsų kelionė veda į praeitį, į laikus, kai Baltijos žemėse aidėjo riterių žingsniai ir tvirtovės sienos saugojo įvairias paslaptis. Keliaujame aplankyti Cėsių viduramžių pilies, vienos svarbiausių ir įspūdingiausių Livonijos ordino tvirtovių. Jis stūkso jaukiame Cėsių miestelyje, Latvijos šiaurėje, Vidzemės regione. Ne veltui sakoma, kad priartėjus prie senovinės pilies, akmeninės sienos tarsi prabyla. Juk jos mena kovas, politinės intrigas ir kasdienį viduramžių gyvenimą. Kiekvienas bokštas bei griuvėsių fragmentas kviečia įsivaizduoti praeities didybę. Šiandien leisimės į pažintį su šia įspūdinga vieta, kurioje laikas tam tikrą prasme trumpam sustoja, leisdamas mums pajusti tikrąją viduramžių dvasią. Taip, šiandien yra šeštadienis, balandžio 18 diena, puikiai saulėta, graži pavasario diena ir mes lankomės kaimynėje Latvijoje, o tiksliau Cėsio mieste, Cėsija arba Cėsija. Lietuviškai, latviškai sakoma Cėsis. Na ir tai yra istorinis senovinis miestas, kuriame kažkada gyveno lyvių gentis, na ir pats miestas aišku buvo kur kas mažesnis, maždaug nuo 9 iki 12 amžiaus čia buvo lyvių, latvių pilis. Vėliau 1209 metais vokiečiai pastatė mūrinę pilį, Livonijos pilį ir ji gyvavo gana ilgai. Buvo pagrindinė Livonijos ordino vieta, viena iš pagrindinių vietų. Nuo 1561 metų ši teritorija ir Cėsis priklausė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei, vėliau abiejų tautų respublikai, dar vėliau užėmė švedai, ir dar vėliau užėmė rusai, visiški niekadėjai. Ir šiuo metu tai yra toks puikus, nedidelis Latvijos miestas, būtent Vidzemėje, šiaurinėje Latvijos dalyje, maždaug apie 15 000 gyventojų. Ir yra pilių kompleksas, yra daug lankytinų vietų. Apžiūrėsime įdomiausius objektus, įdomiausias vietas aplankysime ir, kaip visuomet, papasakosime. Cėsio viduramžių pilis yra viena reikšmingiausių istorinių vietų Latvijoje ir žinoma visame Baltijos regione. Tai didžiausia ir viena geriausiai išsilaikiusių viduramžių pilių Latvijoje, kurios istorija siekia daugiau nei 800 metų. Pilies statyba pradėta apie 1218 metus Livonijos kalavijuočių ordino. Ir pilis tapo strateginiu, kariniu ir administraciniu centru visame regione. Žinoma, aplink pilį susiformavo pats Cėsių miestas. Kiti šaltiniai mini kiek ankstesnę datą ir teigia, kad pilis pastatyta apie 1209 metus. Aišku viena, kad pilis stovėjo strategiškai svarbioje vietoje tarp Kuršių ir Latgalių žemių. O vėliau tapo ordino magistro rezidencija ir aukščiausio ordino vadų susitikimų vieta. Taigi einame į pilį ir pabandysime ją apžiūrėti.
1239–1561 metais pilyje buvo įsikūręs Livonijos ordino magistras. 16 amžiuje pilies gynybinė sistema buvo sutvirtinta, ir Cėsių pilis įgavo dabartinę formą. Livonijos ordino magistras Volteris von Plettenbergas 16 amžiaus viduryje pilį perstatė pagal to meto gynybinius reikalavimus, būtent iškirto angas ugniasvaidžiams ginklams naudoti. Tuo metu buvo pastatyti ir apvalūs gynybiniai bokštai, o 1577 ir 78 metais Livonijos karo metu pilies įtvirtinimai buvo taip pat apgriauti. O dar vėliau 1703 metais per Šiaurės karą pilis taip pat gana stipriai nukentėjo. Ir pravartu paminėti, kad kiekvienais metais pilyje yra rengiamos viduramžių dienos. Joje taip pat kasmet vyksta klasikinės muzikos festivaliai. Pirmiausia, užeiname į bokštą, kuriame buvo kadaise magistro kambarys. Pilies magistro kambarys buvo viena svarbiausių ir reprezentatyviausių patalpų Cėsių viduramžių pilies komplekse. Čia gyveno ir dirbo Livonijos ordino vadovas, būtent vadinamas magistru, kuris buvo ne tik karinis, bet ir žinoma politinis regiono lyderis. Magistro kambarys atliko keletą funkcijų vienu metu iš esmės. Pirmiausia, tai buvo gyvenamoji erdvė, čia magistras ilsėjęs ir gyveno kasdienį gyvenimą. Taip pat be abejo tai buvo darbo vieta, priimdavo pasiuntinius, rengdavo įvairius įsakymus. Ir žinoma taip pat valdžios simbolis, nes kambarys demonstravo ordino galią ir statusą. Galima sakyti, kad tai buvo tarsi pilies širdis, iš kurios buvo valdoma didelė Livonijos teritorijos dalis. Magistro kambarys buvo įrengtas solidžiai, tačiau neprabangiai, vyko pusiausvyra tarp funkcionalumo ir reprezentacijos. Būtent storos akmeninės sienos saugojo nuo šalčių ir priešų, skliautuotos lubos būdingos gotikinei architektūrai, židinys arba krosnis buvo būtinas šildymui, o siauri langais atliko gynybinę funkciją. Ir žinoma, mediniai baldai, stalas, suolai, skrynios dokumentams, interjeras buvo gana asketiškas. Reikia pasakyti, kad magistro kambarys nebuvo įrengtas nei viename iš pilies bokštų. Priešingai jis buvo pagrindinio pilies pastato vadinamojo konvento tipo korpuso dalis išsidėsčiusi aplink pilies vidinį kiemą. Ir ši vieta buvo pati svarbiausia pilies struktūroje, nes čia koncentravosi administracinis, politinis ir žinoma kasdienis ordino gyvenimas. Žinoma, pilies bokštai buvo esminė pilies gynybos sistema, iš jų buvo stebima aplinka, saugojami įėjimai ir ginamasi nuo priešų. Skirtingi bokštai atliko skirtingas funkcijas, vieni buvo skirti stebėjimui, šaudymui, o kiti pritaikyti patrankoms vėlesniais laikotarpiais, kai keitėsi karo technologijas. Pilies vidinis kiemas buvo tikrai pagrindinė pilies gyvenimo erdvė, aplink kurią išsidėstė kiti svarbiausi pastatai, tai yra gyvenamosios patalpos, koplyčia ir ūkinės erdvės. Žinoma, kasdien vyrė gyvenimas, vyko pasiruošimas kovoms, amatininkų darbai, bendravimas ir įvairios veiklos. Kiemas taip pat buvo naudojamas susirinkimams ir įvairioms ceremonijoms, o jo uždara struktūra suteikė ir papildomą saugumą.
Šiandien tai vieta viena autentiškiausių vietų pilyje, leidžianti įsivaizduoti, kaip atrodė tikras viduramžių gyvenimas. Taigi einame į šiaurinį pilies bokštą ir jį išsamiau apžiūrėsime. Čia beje yra taip pat įvairios ekspozicijos. Šiaurinis bokštas Cėsių pilyje buvo vienas strategiškai svarbiausių gynybinių taškų, nes jis buvo orientuotas į miesto pusę ir kontroliavo ryšį tarp pilies ir Cėsių. Iš šio bokšto buvo stebima aplinka, fiksuojami atvykstantis žmonės ir galimi pavojai. Todėl jis atliko ir karinę, ir kartu administracinę funkciją. Kaip ir kiti bokštai, jis turėjo storas akmeninės sienas, siauras šaudymo angas bei kelis aukštus pritaikytus gynėjams. Viduje galėjo būti siauri laiptai ir nedidelės patalpos budėjimui arba sandėliavimui. Ši vieta buvo svarbi ne tik gynybai, bet ir kasdieniam pilies funkcionavimui, nes per ją buvo palaikomas vizualinis ir strateginis ryšys su miestu. Ir čia yra vadinamasis lapidariumas. Tai pilies speciali ekspozicinė erdvė, kurioje saugomi ir eksponuojami akmeniniai radiniai rasti pilies teritorijoje archeologinių tyrimų metu. Čia galima pamatyti įvairius architektūrinius fragmentus, langų ir durų apvadus, dekoratyvinės detalės, skulptūrų liekanas, taip pat akmenis su įrašais ar herbais. Šie objektai žinoma padeda geriau suprasti, kaip atrodė pilis savo klestėjimo laikotarpiu ir kokio lygio buvo jos architektūra bei meistrystė. Lapidariumas veikia kaip tarsi akmens archyvas, leidžiantis geriau pažinti autentiškus viduramžių elementus, iš arti ir suvokti, kaip per laiką keitėsi visa pilies struktūra. Dažnai lapidariumas naudojamas edukacijai ir rekonstrukcijoms, tai yra vaizdai, tekstai, ekskursijos ar tiesiog turistinės pasakojimų formos, kurios siekia paaiškinti, kokio tipo žmonės gyveno, kokią religiją ir estetiką naudojo, kokie ženklai ir simboliai buvo naudojami antkapėse ir architektūroje. Lapidariume eksponuojami ir užrašai bei memorialiniai akmenys, tai fragmentai su išlikusiais įvairiais įrašais, kurie gali būti susiję su statybomis, religinėmis dedikacijomis ar tiesiog svarbiais įvykiais. Nors dalis tekstų yra fragmentiški, tačiau jie vienaip ar kitaip suteikia vertingos informacijos apie kalbą, rašybą, kultūrinį kontekstą viduramžiais. Apskritai lapidariumas veikia kaip savotiška trimatė istorijos knyga, nes kiekvienas akmens fragmentas yra autentiškas liudininkas, leidžiantis ne tik įsivaizduoti, bet ir tiesiogiai pamatyti viduramžių architektūros įvairias detalės. Ir pilies koplyčia buvo taip pat viena svarbiausių dvasinių erdvių visame komplekse ir ji tarnavo Livonijos ordino broliams kaip maldos ir religinių apeigų vieta, todėl buvo neatsiejama kasdienio gyvenimo dalis. Koplyčia buvo pastatyta laikantis gotikinės architektūros principus su aukštomis skliautuotomis lubomis, siauralais langais ir žinoma santūriu, tačiau iškilmingu interjeru. Ypatingą reikšmę turi išlikęs 15 amžiaus altoriaus stalas, tai yra vienas autentiškiausių ir vertingiausių šios erdvės elementų. Tai, kaip matėme, masyvus akmeninis blokas, ant kurio buvo laikomos ir atliekamos liturginės apeigos.
Altorius, žinoma, simbolizavo šventą vietą, kurioje buvo aukojamos mišios, todėl jo išlikimas leidžia gana aiškiai įsivaizduoti koplyčios funkciją ir tikrąją sakralinę atmosferą. Taigi, apžiūrėję pačią pilį, dar apžiūrime ir kitas teritorijas. Viena iš jų viduramžių virtuvės daržas. Tai buvo svarbi taip pat kasdienio gyvenimo dalis, aprūpinusi pilies gyventojus šviežiais produktais ir vaistiniais augalais. Tokie daržai paprastai būdavo įrengiami šalia pilies sienų arba vidinėme kieme, kad būtų lengvai pasiekiami ir apsaugoti nuo priešų bei gyvūnų. Čia buvo auginamos įvairios daržovės – kopūstai, pupos, svogūnai, ropės, taip pat žinoma prieskoniniai ir vaistiniai augalai. Ir šie augalai buvo naudojami ne tik maistui ruošti, bet ir gydymui, nes viduramžiais, kaip žinia, medicina glaudžiai siejasi būtent su augaliniais preparatais. Reikia paminėti, kad aplink pilį buvo įvairios amatininkų dirbtuvės ir būtent amatininkų veikla buvo ne tik praktinė, bet ir strategiškai svarbi. Pilyje juk reikėjo nuolat atnaujinti įrangą, taisyti gynybinius įrenginius ir užtikrinti atsargas. Todėl dirbtuvės veikė kaip savotiškas vidinis gamybos centras, leidęs piliai veikti nepriklausomai nuo išorės. Ir šiandien lankantis pilyje galima pamatyti atkurtas kai kurias dirbtuvės ir net gyvas amatų demonstracijas, kurios leidžia iš arti susipažinti su viduramžių technologijomis, ir be abejo pajusti to laikotarpio kasdienybę. Taigi, pilies istorija prasideda XIII amžiuje, kaip jau minėjome, kai ją pastatė Livonijos kalavijuočių ordinas. O vėliau ji tapo vienu svarbiausių Livonijos ordino politinių ir karinių centrų. Pilis klestėjo XV–XVI amžiuje, kai buvo sustiprinta ir pritaikyta naujoms karo technologijoms. Tačiau jos istorijoje netrūko ir dramatiškų momentų, ypač 1577 metų apsiaustis, kai dalis gynėjų pasirinko žūti, o ne pasiduoti. Po vėlesnių karų pilis prarado reikšmę ir žinoma ilgainiui virto griuvėsiais. Šiandien pilis yra ne tik įspūdingas istorinis paminklas, bet ir gyva pažinimo vieta, kur galima patirti tikrą viduramžių atmosferą. Ji išsiskiria tuo, kad čia istorija nėra tik pasakojama, bet ir patiriama, todėl išties verta apsilankyti. Pabuvojus tokioje pilyje pajunti, kaip tyla tarp senų akmenų tampa tarsi atverstas praeities puslapis. Čia ima ryškėti ne tik bokštų ir sienų kontūrai, bet ir žmonių, kurie čia gyveno, kūrė ir kovojo pėdsakai. Tokio apsilankimo vertė slypi ne tik pažinime, bet ir supratime, iš kur atėjome. Keliaudami po pilį tarsi trumpam keliaujame laiku. Kiekvienas žingsnis leidžia priartėti prie praeities ir geriau suvokti žmogaus siekį kurti, saugoti ir ieškoti prasmės. Iki kitų įdomių kelionių.